Ar tvirtai apsisprendėt? Labai sunku. Tiesiai. Tai gal atsistokit prieš čia, atsistokit. Tai gal galima ne prie balsadėžės, nes čia žmonės kažkaip nori balsuoti, jiems gal trūko. Va čia. Atsitraukiam visi, kiek atsitraukiam. Mindė, išėjame. Matėm, kad už vieną referendumą jūs nebalsavote. Na, aš žadėjau nedalyvauti viename iš referendumų, nedalyvavau, taip kaip ir žadėjau. Tai čia nieko naujo turbūt. Kodėl taip anksti? Todėl, kad turiu važiuoti mamą lankyti ligoninėje. O kaip jums atrodo, kokių apskritai savybių reikia šalies vadovui? Na, turbūt
gebėjimo priimti sprendimus tada, kada reikia, gebėjimo kalbėti su skirtingų nuomonių žmonėmis, ieškoti konsensuso ir taip pat gebėjimo deramai atstovauti Lietuvai tarptautinėje erdvėje. Ar tai jau yra ta diena, ar vis geras? Na, fiziškai turbūt jau laukta diena, kadangi neslėpsiu, kad fiziškai nuovargį jūs neištenka. Bet kadangi politikoje esu pirmą dieną, tai, žinot, prie visko esi politikoje pripratęs ir supranti, kad čia tik tai vieno kažkokio etapo pabaiga. Tai jau šiaip bus kitas etapas ir tame kitame etape vėl bus kažkokių turbūt iššūkių, gal nelabai malonių dalykų, gal ir labai džiugių dalykų. Tai toks gyvenimas. Kiek tikite surinkti balsų? Labai greitai pamatysite. Iš pradžių pasisodinsiu keletą gėlių, pagaliau turėdama galimybę, paskui vakare turbūt leisiu vakarą su savo štabu ir savanoriais, rėmėjais, lauksime rezultatų. Ar jaučiat kažkokį jaudulį? Na, nerima kokį jaudulį, kaip tas jaudulis jūs? Man atrodo, kad būčiau labai keistas žmogus, jeigu nejausčiau, nes vis tiek tai yra... Na, turbūt ne kasdienė diena mano gyvenime, tai daugiau jaučiu, bet vėlgi esu daug pamačius ir nemanau, kad gali būti tokių situacijų, su kuriomis, pavyzdžiui, nesugebėčiau susidoroti. Tai kas bus, ta ir krikštis. Dėkui. Ačiū. Ačiū labai. Dėkui. Kur šitam? Kieno mikrofonas? Kieno mikrofonas? Audio, ateinu.